aš net sušukau, o dievai kaip gražu. Tai yra kažkoks didelis stebuklas, ką Lietuva turi. Aš pasikviečiau mamą, pasikviečiau savo draugus, pasikviečiau netgi jaunimą, išsižioję išėjo. Tai žiūrėkit, 15 metų sako, ne, nuobodu. Mano sūnus, kuriam yra 10 metų, yra apskritai nustėręs, kaip tai yra įmanoma taip sukurti. Ir mano mama, jinai sako, aš netikėjau, kad taip galima. Labai gražu, žinokit, labai gražu. Ir kam čia iš tikrųjų labai apsimokėtų ateiti? Žmonėm, kurie yra žiauriai pavargę. Yra fantastinis dalykas. Man atrodė, kad čia irgi pakankamai ilgas laiko tarpas, o tas ilgas laiko tarpas labai greitai prabėga. Man atrodo, kad yra labai graži dovana praleisti kartu pasivaikščioti po Mikalojaus Konstantino Čiurlionio paveikslus.